Na, man atrodo, kad jaunųjų konservatorių lygos kaip visuomeninės organizacijos genas yra užkoduotas jau pačiam pavadinime. Tai yra organizacija, kuri vienija, telkia ir kurioje dirba ir veikia jaunimas kuriantis Lietuvą. O šiaip pirmiausia, jaunieji konservatoriai arba JKL-as man asocijuojasi su smagumu, nes tai, ką jie daro, jau 25 metus yra smagu. O kai yra smagumas, kai yra gera nuotaika ir rezultatas yra atitinkamas. Taip pat JKL-as asocijuojasi su veržlumu ir lyderyste, nes šioje organizacijoje per šį laikotarpį užaugo ne vienas savo srities lyderius. Ir tai rodo, kad į šią organizaciją ateina tik tai talentingi ir savo tikslą žinantis jauni žmonės. Na ir galiausiai JKL-as tai yra patriotiškumas ir meilė tėvyniai, nes JKL-ai ištokas siekia dar sąjūdžio metus ir nebejotinai tais laikais svarbios vertybės kaip laisvė ir nepriklausomybė buvo labai trapios. Tai to ir palinkėčiau JKL 25-mečio progą išlikti jaunatvišku, smagiu, veržliu ir ginti ir saugoti tas vertybės, dėl kurio kažkada jisai susikūrė. Su gimtadieniu.